šitiem sprendimų nėra. Ir žiūrint iš šios dienos perspektyvos, tai kas buvo daroma 30-40 metų atgal, tos vadinamos Fiodorovo operacijos, tai yra blogai. Nes tos operacijos pagrindinis principas buvo paremtas randėjimu. Išprovokuoti ragenos paviršiuje randėjimą, ten būdavo darom ganėtinai gili pjūviai, įpjovimai, kaip įsivaizduotumėm, yra, turim pizzą ir jinai supjaustoma į trikampėlius. Jo. Tai lygiai taip pat ir būdavo ragenai, jinai supjaustoma, ten daug tų pjūvių būna, priklausomai nuo dioptrių kiekio ir kokios tos dioptrijos, praktiškai keurai, kol jau sunkdavosi akies priekinės kameros skystis per žaizdą praktiškai. Va, tada žmonės turėdavo ten 3 dienas ar savaitę gulėti užkliuotom akim, kad aišku, ten nepraplyštų viskas. Ir tada gaudavom randėjimą. O randėjimas jis yra neprognozuojamas. Ir tie randai gali vienas labiau traukti, kitas mažiau traukti, gali ten visai tą rageną iškraipyti. Ir su amžium, kada vat, vėlgi po 40 metų pradeda keistis tą visą akies optiką, vėlgi atsiranda tokių labai neprognozuojamų dalykų. Ir kadangi akies paviršius jau yra surandėjęs, jis yra deformuotas, šitoje vietoje tų sprendimų dėja, bet mes neturim labai daug kaip tiem žmonėm padėti.